Johanas Sebastianas Bachas – vienas mėgstamiausių būsimo ministro pirmininko kompozitorių. Koks jis – naujasis premjeras Andrius Kubilius? Po dviejų savaičių 52-ąjį gimtadienį švesintis naujasis premjeras Andrius Kubilius – tikras vilnietis. Sostinėje gimė, mokėsi, studijavo ir karjeros laipteliais kopė. Diplomuotas fizikas politikos virtuvėje jau 20 metų. Įsitraukęs į persitvarkymo sąjūdžio veiklą, Andrius Kubilius 1990-aisiais tapo sąjūdžio atsakinguoju sekretoriumi. Po dviejų metų tapo Seimo nariu ir šį mandatą rankose laiko iki dabar. Nuo 96 metų būsimas premjeras trejus metus sėdėjo Seimo pirmininko pirmojo pavaduotojo kėdėje. Premjero postas Andriui Kubiliui ne naujiena. Ministro pirmininko duonos politikas ragavo metus – nuo 99-ųjų. Praėjusioje Seimo kadencija pabuvęs opozicijoje, šiuose rinkimuose Andrius Kubilius tapo valdančiųjų lyderiu. Politikas už nuopelnus valstybė apdovanotas Lietuvos nepriklausomybės medaliu ir Lietuvos didžiojo kunigaikščio Gedimino ordino komandoro kryžiumi. Nusipelnė Kubilius ne tik savo šaliai, bet ir kaimynams estams. Estijos prezidentas už nuopelnus Estijai jį apdovanojo trečiojo laipsnio Marijos žemės kryžiaus ordinu. Savo interesų ir pomėgių būsimasis premjeras neslepia. Tiesiai šviesiai viską dėsto interneto tinklalapyje susikurtoje anketoje. Kubilius aktyvaus poilsio ir ekologinių transporto priemonių propaguotojas. Buvęs Lietuvos šaudymo sąjungos prezidentas garsėja žygiais, dviračiais ir lygumų slidėmis. Kalbama, kad būdamas premjeru, Andrius Kubilius nuo kojų savo apsauginius nuvarydavo dar neįpusėjus dviračių ar slidžių žygiui. Politikas ne tik dalyvauja, bet ir inicijuoja kasmetinius vasaros žygius dviračiais Lietuvos keliais suki dešinę. Kubilius entuziastingai leidžiasi ir į žygius valtimis Lietuvos upėmis. Būsimasis premjeras neabejingas knygoms. Kaip pats teigia, tarp mėgstamiausių knygų – Vinetų, Levo Tolstojaus Karas ir taika, Fiodoro Dostojevskio Idiotas, Mariaus Katiliškio Laukais ateina ruduo. Tarp mėgstamiausių rašytojų tokie klasikai kaip Ernestas Hemingvėjus, Džonas Irvingas, Viljamas Folkneris. Andriaus Kubiliaus žmona Rasa – Lietuvos nacionalinio simfoninio orkestro smuikininkė. Gal neatsitiktinai mėgstamiausia būsimo ministro pirmininko muzika – klasikinė. Tai Bachas, Sergejus Rachmaninovas, Antoninas Dvoržakas. Kubilius mielai klauso ir grupių The Beatles, Queen, dainininkų Andriaus Mamontovo ir Vytauto Kernagio atliekamų dainų. Kubilių šeimoje dvi atžalos – jau suaugę sūnus Andrius ir Vytautas. Andrių Kubilių priimti politinius sprendimus galėjo įkvėpti tokios asmenybės kaip Ronaldas Reaganas, Jungtinių Amerikos valstybių politikoje įgyvendinęs konservatyvių vertybių revoliuciją, Margaret Thatcher, geležinė ledi vadinama pirmoji Didžiosios Britanijos ministrė pirmininkė ir konservatorių atstovė bendruomenių rūmuose, Winstonas Churchillis, konservatorius Didžiosios Britanijos premjeras antrojo pasaulinio karo metais, apdovanotas Nobelio literatūros premija, ir Otas von Bismarckas, Prūsijos ministras pirmininkas, prižiūrėjęs Vokietijos imperijos suvienijimą ir tapęs plieniniu kancleriu. Reporterė Jurgita Gižaitė, Vilnius.